Sveiki, brangų žiūrovai ir klausytojai. Sveikiname su jumis aš Laurynas ir pastorius Virginijus. Sveiki visi. Tyrinėjame tolin, gilin, platin Bibliją. Šiandienos tema – išmokyk mus melstis. Jei pažvelgsime į maldos konceptą psalmių knygoje. Įsimintina eilutė Luko 11:1. Kartą Jėzus vienoje vietoje meldėsi. Jam baigus maldą, vienas mokinys paprašė: Viešpatė, išmokyk mus melstis, kaip ir Jonas išmokė savuosius mokinius. Labai tokia įdomi eilutė. Virginija, aš tais iškart noriu paklausti, o kodėl jie atskiria Jono mokinius nuo savęs? Kodėl jie, pavyzdžiui, negali melstis taip, kaip Jonas išmokė melstis? Greičiausiai jie turėjo taip pat tą patirtį, kaip jie matė, kaip Jėzus patyrė tą stiprybę savo maldoje. Ir jie norėjo taip pat būti jo mokiniais ir jie neveltui vadino jį savo mokytoju ir norėjo daryti taip, kaip jis daro. Norėjo daug ką pasisemti, tą patirtį perimti. Ir būtent dėl tos priežasties aš galvoju, kad jiems buvo svarbu, kokia yra ta paslaptis tos stiprybės pas Jėzų tarp jo bendravimo su savo dangišku tėvo. Ir dėl tos priežasties greičiausiai jie norėjo būtent būti pamokyti paties Jėzaus. Tai va, ir tas yra prašymas, išmokyk mūsų melstis. Ir galbūt čia yra toks esminis dalykas, kur mes sudėsime akcentus. Ir dabar ypatingai, kada mes skaitom šį ketvirtį apie psalmes, ir būtent tos psalmes, tai yra maldos, kurios mus padrasina, pastiprina, ir tos pamokos mums tikslas yra išsiaiškinti tai, kad psalmių tyrinėjimas, psalmių skaitimas, jų įsiminimas duoda mums tikrai tos tokios stiprybės ir mes galime taip pat išmokti melstis tai žodžiais tą pačią patirtį turėdami ir perimdami visą tai, ką mes skaitome psalmės. Tuo pačiu gal galėtum paskaityti psalmę 105 ir 5 eilutę. Gerai, 105 psalmė, 5 eilutė yra pasakyta taip. Atminkite jo padarytus nuostabius darbus, jos stebuklus ir nuosprendžius. Labai paprasti žodžiai ir galbūt labai tokie praktiški ir kiekvienam iš mūsų, kada mes savo gyvenime turime kažką tai patirti su Dievu ir tie žodžiai pasakyti būtent šitoje psalmėje yra vėlgi mums grąžinimas mūsų visų minčių į tai permastyti, ką Dievas yra padaręs mūsų gyvenime. Ir mes iš tikrųjų, kada pasižiūrim ir pamatom kiekvieną savo gyvenime, ką Dievas padarė man, tai mes matome, kad Dievas tikrai visose sunkumose, visose kažkiuose tai dalykuose visada buvo mums artima pagalba ir paguoda. Ir kokia bebūtų situacija, kokia bebūtų iššūkiai mūsų gyvenime, mes vis vieną visą tai galime pereiti kartu su savo Dievu. Tai todėl va, čia yra tas toksai pagalbos ieškojimas, toksai šauksmas ir prisiminimas, kur yra mūsų pagalba ir kur yra mūsų tas stiprybės jėgos šaltinis. Kaip tu supranti, vat būtent tu, kaip supranti, kas yra psalmės? Mes kalbėjom praeitą pamokas apie tai, bet aš noriu vat tavo nuomonę trumpai. Ką tu manai, kas tai yra? Man kažkaip tai dabar psalmė, giesmė, malda, visa tai būtų kaip ir viena. Ir aš labai dažną kartą prisimenu Martino Liuterio pasakytų žodžius, kaip jisai sakė apie giesmės, kad giesmė tai yra dviguba malda. O psalmės man yra kažkoks toksai va bendras darinys tarp to, kas būtų giesmė ir kas būtų malda. Tai tokia išgėdota malda. Kažkaip tai nežinau. Aišku, mes skaitom visada tą tekstą ir retai, kada gėdam bent jau mūsų kultūroj būtent tas psalmės, bet vienai par kitaip tai yra toksai šauksmas, toksai kaip ir va, būtent ta išraiška tokia poetinė ir toksai širdies atvėrimas Dievui. Tai būtent taip aš įvardinčiau psalmės. O negalėtų būt, kad mes po stipraus liūdimo savo gyvenime turėtumėm parašyti, ar galėtumėm parašyti psalmę kokią? Panašu tai į memuarus, ar ne? Kažkokia tai prasme, aš visiškai sutikčiau su tavim dėl to, kad galbūt ne visi mes turim tą tokią gaidelę, kad galėtumėm taip gražiai išsakyti, ar sakau gražiai, nu galbūt kažkokia tai patirti. Ir tikrai būtent po tokių išgyvenimų, po visokių sielvarto patyrimų žmonių yra gimusi ne viena giesmė. Ir tos giesmės tai yra vėlgi savotiškas toksai šauksmas, išpažinimas Dievui ir padėka Dievui. Taip kad labai su tavim sutinku, kad tie ypatingi išgyvenimai, ir kada mes skaitome tas visas psalmės dabar, vat, būtent, tai mes matom, kad žmonės
Tai ir privertė juos išsakyti savo tas mintis, savo jausmus, visą savo patyrimą, viską išsakyti Dievui. Tai yra tos psalmės. Prisimenant Esteros istoriją, ar net, po viso to, kai išsirišo visą istoriją, atsirado pas žydus nauja šventė. Ar ne? Ir man tas labai įstrigo, aš galvoju, o ar negalėtų šeimoje atsirasti pas žmonės šventė, kaip pavyzdžiui, koks nors tikrai kritinis momentas įsisprendė. Šventė kaip dėkingumo Dievui, ką jisai padarė dėl mano šeimos ar dėl manęs asmeniškai. Galbūt būtų ir neblogas variantas, kaip sakai, bet aš manyčiau, kad... Nes jie atmeni, sakė, švęskite, kad atmintumėt, ką Dievas dėl jūsų padarė, ar ne? Tai buvo toks stiprus sukrėtimas visai tautai ir ypatingai tiems žmonėms, kurie ir davė tokį nurodymą ir turėjo tam tokią galę ir kaip pasakyti, ir ne tik tais, kad jie, bet visiems ir kitiems grėsė tas didžiulis pavojus. Ir tas prisiminimas buvo tikrai taip įamžintas ir ilgai prisimenamas ir po šiai dienai žmonės iš tikrųjų tai švenčia ir ypatingai izraelitų tauta. Ir aš norėčiau galbūt atkreipti dėmesį kitą momentą, kad mes galbūt neturim tokių arba neturėtumėm laukti kažkokių tai ypatingų išgyvenimų, bet mes iš tikrųjų turime labai daug už ką padėkoti Dievui. Ir galbūt tą dėkingumą ugdyti savyje reikėtų mums tikrai prie namų židinio, kartu su vaikais, visi kartu ir sutinkant sabatą ir kažkaip tai kitom progom, ar vakaras kažkoks tai bendravimas prie stalo su šeima, tai aš galvoju, kad čia dalykai galėtų būti tie, kurie mūsų širdis visą laiką trauktų arčiau prie Dievo ir tikrai mes galėtume būti tokie jausdami Dievo artumą ir tuo pačiu laikydami viens kitą tokį ryšį glaudesnį ir turėdami tą bendrumo jausmą, patyrimą, vienybę. Aš galvoju, kad būtent tie dalykai tikrai skatina prie to. Užbaigiant mano mintį apie šventę, ten buvo didžiulė šventė tautos mastu, bet tai yra šventė šeimos mastu, kaip ir sakai, arba giminės, arba tavo asmeninė. Ir čia panašu, kad mažesniam mastelėje yra psalmės, kur surašyti va tokie įvykiai. Ir kaip ir tu paminėjai, labai įdomi mintis iš tiesų, žinai, kai susitinka du draugai kokie, ar apskritai, kai draugai susitinka kur nors pabendrauti vakare, kur nors atsipalaidavus prie laužo, kaip sakant, ir kalba apie tai, ką jie kartu patyrė. Oi, pamini, ten buvo, nu ten tai gyvo, eik tu savo, o kaip mes ten iš vis išgyvenom, ten, arba ten kaip, mes nedarom tokio su Dievu, ar ne? Bet tai kokia gera mintis, tai man taip psalmės tai primena. Ir kaip ir tu sakai, susies su šeima ir pagod, tu atsimenat, va praeitais metais buvo ten, tai buvo sunku, bet Dievas man va taip ir taip padėjo. Toksai, kol neužrašai, tas memoaras ir išblėsta. Bet jeigu užsirašytum, jisai būtų gyvas. Kaip sakyt, na, prisimenamas. Taip. Tai va tas užrašymas, galbūt kitą kartą galim kažkokį tai užrašyti, kaip sakai, ant popieriaus ar kažkokią tai žinutę į telefoną įsivest. Bet iš kitos pusės tas įsirašymas labai svarbu mums į savo galvą įsirašyti, į savo širdį ir ta patirtis iš tikrųjų dalintis. Galbūt dar vienas toksai neigiamas toksai dalykas. Aš prisimenu visą laiką, kada Šiauliuose pravažiuojam pro mokyklą ir kadangi tai mano mokykla yra centre ir ta centrinė gatvė dažnai tenka pro ją pravažiuoti, tai jau vaikai man juokas imdavo, kai sakydavo, jau žinom, tu čia mokėsi vienu žodžiu, kad aš čia kažkaip tai tokių prisiminimų, va, tokie sentimentai, kažkas tai tokio gero prisiminimas, va, čia mano mokykla, čia aš mokiaus. Ir va, todėl, va, tas prisiminimas, jisai neturėtų būti vien tik tais toksai kažkoksai, vien tik tais ta praeitis ir viskas. Ta praeitis, jinai yra kažkokia, tai turi ryšį su dabartim, su šiandieninė padėti mūsų. Tai va, ir mūsų patirtis su Dievu, mūsų tos maldos, visa kita, mes galim didžiuotis, galim džiaugtis, bet tuo pačiu iš tikrųjų matyti jį įveikiantį mūsų gyvenime, kasdieniam gyvenime. Tai va, daro didžiulę įtaką mums. Ir va, tas pastiprinimas, prisiminimas iš praeities ir žiūrėjimas į dabartį, žiūrėjimas į priekį su didžia viltim. Tai bendras patyrimas, tai ir kuria santykius. Jokios abejonės. Bendras patyrimas ir turi kažkokių įvykių ar nuotykių, kaip čia įvertinsime. Nuotykiai su Dievu. Klausimas tau. Būtų galim sakyti nuotykiai su Dievu. Tai iš tikrųjų pats gyvenimas yra kaip didelis nuotykis. Tai yra toksai procesas, kelionė su Dievu. Tai jinai yra tikrai jaudinanti ir labai įvairiapusiškai, labai įvairi ir įdomi. Tai vat ir mes dabar, kai meldžiamės, mes gal kažkas naudoja, kažkas nenaudoja praeities įvykius, savo liūdimus, prisimena, kaip Dievas jam padėjo, arba kaip palaimino, arba
dar kažkas. Tai toksai, ar nesigauna, tai toksai savotiškas asmeninis, aš nenoriu vardinti gal psalmių vartojimas, žinai. Na, ta prasme, kai meldiesi ir argumentuoji, Dieve, tu man padėjai tada taip, taip ir taip, arba Dieve, man gera ta vartume, ar tai neprimena tau psalmių skaitimo iš tiesų? Ir tau klausimas iš to, kad psalmių vartojimas meldžiantis, ar jisai turėtų būti trauktas, ar jisai turi reikšmės? Manyčiau, kad, žinai, yra žmonių, kurie kitą kartą nemoka melstis, arba bent jau sako, jie yra įpratę arba išmokyti melstis tais tokiom užrašyto maldom, arba, nu, sakykime, vienintelę tą maldą, kurią mes turim šventam rašte, tai Tėve mūsų. Tai čia vienas dalykas, bet dar ir kitų maldų žmonės turi tokių, susigalvoja ir savo vartoja. Bet mūsų ta patirtis ir mūsų bendravimas su Dievu, jinai yra praturtinama, kada mes skaitome tas maldas, kurios yra užrašytos psalmių knygoje. Tas žmonių patyrimas, tas jų išsakytos visos tos mintis, visi tie gilūs jausmai, tie pergyvenimai, yra tikrai toksai paskatimas ir mums. Ir mes dažną kartą pamatome ir atrandom, kad va, kažkas tai tokio, kaip kažkas tai yra pasakęs, kad daugia dalykų yra iš tikrųjų šita pranašystės, tai liečia daugiau ir ateitį kažkokios, tai vat užrašytos mintis apie tai, kas dar laukia tautos, Dievo tautos ir žmonių, bet kada mes kalbam apie psalmes, jos sako, visada yra gyvos ir jos yra visą laiką aktualios šiandieną, dėl to, kad žmonės įvairiausius jausmus ir patyrimus turi kasdien ir tose psalmėse būtent yra užrašyti gyvi tie patyrimai su Dievu, kuriuose žmonės gali save pamatyti ir todėl tas išmokimas melstis, naudojant tuos žodžius, tai aš galvoju, kada mes skaitom, tai tie išsireiškimai, tie terminai, jie tampa mums labai tokie artimi. Ir tada mes susigyvenom su tuo ir mes taip pat vėlgi, kaip toks širdies šauksmas Dievui yra būtent išsiveržiantis iš mūsų lūpų, iš mūsų širdžių, būtent tais psalmių žodžiais. Ir kitą kartą, kaip tenka, va, galbūt mes, kai bendravom su kitais žmonėmis, kai mes girdim, kaip kiti žmonės arba meldžiasi, arba kažką tai tokio pasako, ir mūsų tai tikrai žavi, mūsų labai stebina ir mes džiaugiamės dėl to, kad atrodo, tai taip atitinka tai, ką aš išgyvenu, tai, ką aš patiriu, ką aš norėčiau taip pat irgi išsakyti būtent tokiais žodžiais. Tai vat psalmės yra tas pavyzdys, kada mes skaitydami susitapatinam su tuo ir mes randam, kad labai daug tokių patirčių galim tikrai pritaikyti savo gyvenimą. Ką tu žinai apie 44 psalmę? O, labai faina psalmė. Iš tikrųjų, kada mes skaitom tą psalmę, mes galim čia pamatyti tą tokią patirtį, kaip Koracho sūnus užrašė šitą psalmę, jie kalba apie tai, kaip kokia buvo praeitis Dievo tautos. Ir jie išsako ją labai taip iškilmingai, labai gražiai, ausimis girdėjome, tėvai mums pasako apie didžius darbus. Ir čia jie iš tikrųjų daug, daug tokių gražių dalykų įvardina. Ir po to 44 psalmės 9 lūtai pasakyta, Dievų mes nuolat didžiuojamės ir tavo vardą be perstoje šloviname. Visą tai jie girdėdami, patirdami tai, ką girdėjo iš tėvų, va, kaip mes ir kalbėjome, ne, tos mūsų padėkos, mūsų maldos, visi tokie dalykai, visą tai buvo jau įrašyta tų vaikų širdise. Ir jie visą tai, ką išsako dabar, va, toj psalmėje, konkrečiai 44, būtent ta praeitis yra labai stipriai užanspauduota. Ir po to jau nuo 10 eilutės tarsi pereina prie tokių momentų, kur dabar, kas atsitiko dabar, dabar užtraukė į gėdą, nebežygiuoja daugiau su mūsų kariuomenė į mūšį. Ir visas tas toksai patyrimas, toksai sunkus ir toksai skausmingas. Ir po to ta patirtis bandoma analizuoti, kodėl mums tai atsitiko, kas taip įvyko. Ir tarsi nematom jokių priežasčių. Ir kas man labai tikrai labai džiugina ir daugelį tų psalmių ypatingai, kurios yra tokios, ne tai liūdnos, bet su tokia gaidele tokio patyrimo neigiamo, kažkokio tai negero. Visą laiką jos yra išsakomos pabaigoje su tokia viltinga nata. Ir dabar, kada 24 psalmės nuo 24 eilutės mes galim skaityti, kur yra pasakyta, atsibusk viešpatie, kodėl mėgi, kelkis netmes mūsų amžinai, kam slėpi savo veidą, kodėl užmiršti mūsų skurdą ir priespaudą, juk mes gulime kniupsti dulkėse ir nebegalime pakilti nuo žemės. Pakilk, ateik mums padėti, atpirk mus dėl savo ištikimosios meilės. Tai tas paskutinis tarsi sakinys, paskutinė mintis yra pasakyta tokia, Dieve, mes dabar jaučiamės blogai, bet mes pasitikim tavim ir pakilk, ateik mums padėti ir atpirk dėl savo ištikimosios meilės. Vėlgi prisimenant ir tai, kas buvo pasakyta psalmės pradžioj, tu veikiai praeityje,
Šiandieną mes jaučiamės taip, bet Dieve, tu esi galingas, ateik į mūsų gyvenimą ir būk mūsų gyvenimo dalimi ir dabar išties savo pagalbos ranką. Tai va ta psalmė ir kaip sakau, kad jinai tokia tikrai tuo va būtent išsiskiria ir pasižymi, kad Dievas visą laiką pasitikima juo ir visos viltys dedamas būtent į jį. Ir štai tau žmogus sakys, jo, ten buvo jų istorija, jie ten išgyveno, tai buvo labai seniai jų patirtis, jie gyvena savo pasiekmėse ar savo palaiminimuose ir tai nieko bendro su manim neturi. Tikrai. Kodėl man turi būti aktuali kažkokia tenai vat, kitos giminės prieš tūkstančius metų išgyvenimai, asmeniniai išgyvenimai su Dievu? Tai, ką patyrė jie, mes negalime patirti. Tai, kokiose jie buvo aplinkybėse ir istorinėse situacijose, mes to tikrai nesugražinsim ir nebūsim tame. Bet tai, ką žmogus išgyvena ir patiria pereidamas per visus tos sunkumus, kažką panašaus mes tikrai išgyvename ir savo gyvenime. Todėl tai yra, sakyčiau, žmogiška, visi tie patyrimai, visos tos emocijos ir visi tie tokie dalykai, ką išgyvena kiekvienas žmogus, tai yra labai panašu. Nemanai, kad tai yra labai individualu? Kai kokiais atvejais būtent taip, bet kitais atvejais nesutikčiau su tuo. Vienas išgyvena savo prisivirtą košę, kitas išgyvena dievo duotus išbandymus. Jo, čia yra labai taip, tokia. Taip. Taip. Ir štai eini į mūšį ir dievas nebeina su tavim. Kodėl? Nes prisivirai košės. O kitas ištikimas visą gyvenimą niekada tokios košės neprisivirs. Ir jisai skaito ir sako, ne, man tai visiškai neaktualu. Čia jų problemos. Aš taip niekada nebūčiau atmetęs viešpaties. Niekada nesakyk niekada, kaip sako, ne? Tai va todėl tie tokie pasakymai per daug drąsus, aš kada sutinku tokių žmonių, tai galbūt jų ta tokia perspektyva, kurioje jie šiandieną gyvena, yra tokia optimistiška, kad jie nesitikė ir nežino, kas gali dar būti ateityje. Tai todėl aš būčiau tikrai labai atsargus ir negalėčiau sakyti, kad o, yra šiandieną taip ir bus visą laiką taip. Atsimenu vieną tokį labai pasakojimą, kur buvo kalbama apie tai, kaip viena šeima išgyveno labai sunkius laikus. Bet esmė viso to pasakojimo buvo tame, kad mintis buvo tokia parnešta į tuos namus, kad visada taip nebus. Netgi tuose sunkiuose laikuose žmonės patiria kažkokius tai sunkumus, bet kada yra ta tokia mintis, visada taip nebus, visą laiką tu matai tos tokios stiprybės pasisemdamas, kad visą tai kažkaip tai keičiasi ir po to išsivysto visi kiti dalykai ir kažkokia tai sprendimai atsiranda. Bet netgi tada, kada jau tu gyveni labai puikiai ir viskas gerai susitvarko tavo gyvenime, tu turi taip pat nepamiršti, kad visada taip nebus. Taip kad mūsų gyvenime visokių kalniukų, tokių nuopolių ir pakilimų visko yra ir bus. Ir mes čia turėtume būti tikrai atidus, drąsus ir pasiruošę viską priimti kartu su viešpačiu. Dėkodami jam, pavesdami jam ir žinodami, kad visus sunkumus mes nesuprantam. Bet Dievas žino, Dievas mus myli ir jis netyli, jis mums taip atrodo, kad va, tie sunkumai mes esam patys vieni palikti. Tai čia yra mūsų toksai pergyvenimas. Nepamenu, kurioje lūtėje patarlių knygoj. Kaip ten, klausykis ir įsidėk į širdį mano vaikę. Tai žinai, kaip sakyt, pirma išminties taisyklė klausykis. Ar ne? Tai nebūtinai, kad tau taip nenutiko, nebūtinai tavo patirtis, bet tai gali būti tavo artimo patirtis, per kurią jis eina. Taip, taip. Ir tu gal esi to vietoj, kad padėtum jam ir šitą situaciją, tu žinai, tu, kaip sakyt, duos tau šiek tiek išminties, matant jo situaciją. Gerai. Ir štai mes prieinam prie psalmės 22. O tenai, Virginijau, yra parašyta apie? Šitą psalmę kitą kartą yra vadinama mesijinė psalmė. Dėl to, kad ir būtent čia tie žodžiai, mano dieve, kodėl mane apleidai, čia kaip pasakyti visi tie tokie dalykai, kuriuos mes sutinkam būtent šitoje psalmėje, tai to žodžius, ką Jėzus pasakė ant kryžiaus gydamas. Tai tas toksai patyrimas iš tikrųjų skausmingas ir mes suprantam, kad Jėzus prisėmęs visą tą nuodėmę ant savo pečių, jisai jautėsi labai vienišas, atskirtas ir va čia tie žodžiai iš tikrųjų išsiveržė iš jo lūpų ir todėl va šitą psalmę jinai yra tokia daugiau išskirtinė ir žinoma būtent dėl tos pačios priežasties. Ir vėlgi, ką aš norėčiau pastebėti, kad čia atskiras toksai fragmentas iš tos psalmės, bet
Bet jeigu toliau skaitytumėm, tai tenai irgi pasakyta, kad, pavyzdžiui, 20 eilutė, bet tu viešpatė neatsitolink nuo manęs, mano stiprybė skubėk man padėti, gelbėk mane nuo kalavijo, mano brangė gyvas iš šunies letė, nutrauk mane iš liūto nasrų, nuo tų laukinių jaučių ragų, gelbėk mane. Visą laiką tas šauksmas, viešpaties pagalbos šauksmas ir po to galų gale vėlgi, vėlgi ta viltis išsakyta psalmės pabaigoje, vėlgi yra išsakyta ta viltis apie tai, kad viskas bus galų gale gerai. Kaip žmogus jaučiasi, aš kažkaip tai šitoj psalmiai savo matyčiau labai tokį, ne tik tai savo, bet galbūt ir kitiems žmonėms labai vaizdingą išsireiškimą, kaip mes galime jaustis kažkokiais tai momentais gyvenimo. Ir štai 22 psalmiai 15-16 eilutė. Esu lyg ant žemės išlietas vanduo. Visi mano kaulai išnarstyti, lyg vaškas mano širdis ištirpusi krūtinėje, gerklė išdžiūvusi, lyg molio šukė, liežuvis įlimpa prie gomurio, tu guldai mane į mirties dulkes. Būsena, kurią patiria žmogus, iš tikrųjų apsakyta labai vaizdinga kalba ir tai, kaip žmogus jaučiasi, visas labai išlietas ant žemės vanduo. Manęs nebėra, išsipylęs, išsilyjęs, susigėręs, kažkur tai išnykęs. Tai va ta tokia vidinė būsena, kurią patiria žmogus, kuris būtent aprašytas ir šitoj psalmiai, kaip išsakyti tie žodžiai Dovido 22 psalmiai. Tai va tiek. Ir perskaitęs šitą psalmę, tu manai, žmogus gauna palaikymą? Pasakyk, kaip tu įsivaizduoji, va, žmogus sielvartė perskaito šitą psalmę. Ir ar jinai skamba kaip palaikymas, ar jinai skamba, kad viskas dar blogiau? Psalmė yra pasakyti žodžiai, kad būtent 25 eilutę skaitau. Juk jis nepaniekino ir netmetė vargšo maldavimo. Jis nenusuko nuo jo savo veido, bet išgirdo, kai varguolį šaukėsi. Iš tavęs kyla mano šlovės giesmė didžioje sueigoje. Ką tau pažadėjau, vykdysiu tarp tavęs pagarbį bijančiųjų. Tai čia vėlgi pasakyti tokie žodžiai, padrasinimas, kad Dievas girdi tas maldas. Ir vat kada mes sakom, ar tai yra padrasinimas, ar yra kažkoks nusivylimas, tai manyčiau, kiekvienas žmogus, kada jisai yra sielvarto kažkokio tai liūdėsio prislėgtas, tai jam yra tikrai labai liūdna ir labai blogai. Kažkokios tai tokios pusiausvyros ar atstatymo ieškoti psalmėse kitą kartą būna labai liūdna dėl to, kad žmogus tik tais matydamas kažkokį tai liūdną natais, kai prie jos jo akius tenai užklius ir jis būtent tuo patyrimu gyvens ir labai bus jam sunku iš to išlipti. Bet kada skaitome ne vienintelė tos psalmės, yra ir kitos, kurias mes galime tikrai rasti tokį padrasinimą ir pakelt savo akis ir kaip pasakyti, žinot, kad Dievas žino mano situaciją geriau, negu kad aš pats arba kitą kartą, kaip aš galvoju, kad jau čia yra viskas baigta, bet Dievas tikrai to reikalo nepametė ir manęs nepamirš. Aš tai matau, kad visos psalmės, žinai, kaip gerai pasibaigusios istorijos. Nesvarbu, kaip jinai baisiai prasidėtų, ar kaip čia sunkiai būtų, jinai parašyta su mintimi vilties, o ne mintimi, va, kaip blogai prasidėjo, kaip blogai ir baigėsi. Aš su tavim sutikčiau ir sakyčiau, kad būtent mums taip ir reikėtų mokintis ir vėlgi, kaip ir tos psalmės, taip ir mūsų maldos ir mūsų visa patirtis ir mūsų gyvenimas, viltingai žvelgti į priekį. Kaip mes bebūtų sunku, mes neturim bijoti išsakyti tai Dievui, kaip mes jaučiamės. Nes nereikėtų mums slėpti savo jausmų, jeigu aš jaučiuos blogai ir sakyti, žinai, vidmeiniau kažkaip tai, nu Dieve, viskas puikiai, viskas gerai, aš jaučiuos labai blogai. Tai būtų toksai melas, Dievas žino ir pamato mano širdį. Priešingai sakyčiau, kada mes pasakom Dievui, jam išliejam savo širdį, Dievas žino mūsų tą patyrimą ir tikrai gali mums suteikti savo pagalbą, savo paguodą, pastiprinimą. Ir jeigu mes neturim tos stiprybės savyje, tai iš tikrųjų mes turim ir prašyti jo tos pagalbos. Tai va čia yra esminiai dalykai. Ir štai prieina prie tave žmogus gatvė ir sako, man sunku, bet ne, aš nekvaršinsiu aš Dievo savo nesąmonėm. Ir ką tu pasakytum tokiam žmogui? Čia labai paplitusi nuomonė.
Ne, ne, aš pasilaikysiu. Aš Dievui jau į Dievą kreipsiuos, kaip bus visai blogai. Dabar dar ne, netrukdysiu jo. Tai nežinau, ką pasakyti, žinai, galbūt kitą kartą čia to žmogaus tokia patirtis, čia bendrai apie maldą kalbant. Jeigu žmogus turi įprotį melsis, jisai melsis arba blogai, arba gerai, jam jisai melsis ir tiek. Bet tas žmogus, kuris bent jau taip galvoja, kad dar nepriejo man tas metas arba nėra taip sunku, aš dabar dar nesimelsiu, tai jisai nežino galbūt tos privilegijos, ką reiškia ta malda ir kodėl mes melžiamės. Tai va čia gal tais esminiai tokie momentai. Aš tai gal išvelgčiau neteisingą Dievo pažinimą. Čia, žinai, iš tos, kažkada sakė, kažkas pajokavo irgi sako, Dieve, padėk šį kartą ir aš tavęs daugiau niekad nebetrukdysiu. Ten kažkokia istorija buvo apie tai, kad kiek tai daug metų aš tavęs netrukdžiu ir dabar dar vėl kokį 30 metų tenai netrukdysiu, tik vis man dabar tuo momentu tai taip. Dar vienas svarbus momentas, jeigu kalbant apie tą sielvarto reikalą. Ar nėra taip, Virginijau, kad tai, kas gera pabaiga, tai nebūtinai mums suvokiama gera pabaiga? Kartais mes matom, kad gera pabaiga, mes matom, aišku, gera pabaiga, kad žmogus išgyvena. Bet Dievui nebūtinai, tai Dievo akise tai nebūtinai gera pabaiga. Sunku būtų man, Laurinai, kalbėti ar dabar kažkaip tai aptarinėti tą klausimą, kas yra pabaiga, nes pabaiga mes, kaip mes suprantam pabaiga. Ar mirtis yra pabaiga, kokiam taškiai yra ta pabaiga, tai va čia va tokie momentai. Mes galvojam, kad nesijaudink Dievas, kaip sakyt, žmogus bijo mirti, nesijaudink Dievas, kaip sakyt, neleis tau mirti, žinai, va, prašyk Dievo, kad išgyventum ir taip toliau. Bet tai nebūtinai, na, pavadinkim, sunkios lygos atveju, žinai. Čia lengva diskutuoti, kai mes abu nesergam. Bet sunkios lygos atveju be abejo visi meldžiasi išgyjimo. Aš sakyčiau taip, visi meldžiasi išgyjimo, tai yra gerai, tai yra viskas tvarkoj su tuo, bet tas priėmimas, kokia yra Dievo valia, mes nežinom. Ir netgi, kada mes meldžiamės arba palaikom kitus žmonės, mes neturėtumėm nei jiems pasakyti tvirtai taip, nei ne, mes nežinom atsakymo. Mes nežinom, kokia yra Dievo valia. Aš nežinau, kiek Dievas yra numatęs man arba tau arba bet kuriam kitam žmogui gyventi šitoj žemėje ir kas mūsų laukia dar ateityje. Ar mums teks išgyventi kažkokią tai lygą, ar kažkokią tai sukrėtimą, ar dar kažkokių tai dalykų. Vienaip ar kitaip visi mirštame. Jeigu nesulauksim Kristaus ateimo gyvi, tai mes turėsim užmygti, mirsim vis vieną. Tai va čia tokie va dalykai turėtų būti iš tikrųjų kaip krikščionis, pažįstantis Dievą, turintis tą tokią supratimą apie tai, kas yra mirtis ir kas yra visi tie dalykai, tai į tą sielvartą turėtų, kaip pasakyti, vėlgi, aš bent jau šiandieną, kada, va, kaip tu sakai, esam sveiki, viskas gerai, mes tada labai lengvai galim taip reaguoti ir priimti, kad nu, reikėtų būti drąsesniems ir visa kita. Bet vienai par kitaip mes kitokio pasirinkimo neturim. Tai, sakyčiau, taip, pasitikėjimas Dievu, atsidavimas į jo rankas ir pasitikėjimas juo, būtent va, tas mūsų tikėjimas, tas santykis, tas ryšys, atsidavimas į Dievo rankas, tai yra mūsų vienintelė stiprybė ir mūsų tokia pagoda ir viltis, kad mes galėtumėm akcentuoti tiek savo gyvenime, tiek savo kitų draugų, žmonių, aplinkinių, visų kitų žmonių gyvenimuose. Žinai, aš tavo patirtį turiu, kai situacija, manau, kad jeigu dabar baigsis taip ar vienaip, tai bus geriausia, kas, nu, geriausia pabaiga. Bet tai dar pablogė ir galų galiausiai tai baigėsi taip, kaip net nebūtum sugalvojęs ir baigėsi tiesiog super. Na, ta prasme, labai gerai. Ir ant kiek mes, aš pastebėjau, kad ant kiek negali nuspėti iš tiesų, kas yra ta geroji pabaiga. Bet kokios situacijos, bet kokios krizės. Čia, man atrodo, dabar krizės stop ir bus labai gerai. Žinai, bet dar gėdė, dar baisė. Ir paskui tu ją išgyveni ir gali psalmę rašyti. Ačiū Dievui. Tai va dar tos tokius žodžius prisimenant iš Pauliaus pasakytus, ane, Dievo mylintiems viskas išeina į gerą. Tai tas viskas, tai vėlgi neišmetant taip pat ir tų tokių blogų patirčių, tai kada, va, kaip ir tu sakai, ne, kažkas tai blogai, vis blogini ir kažkas tai tokio ir po to viskas išsiriša kažkokiu tai būdu. Taip kad svarbiausia mums, aš galvoju, neprarasti tikėjimo ir pasitikėjimo Dievu, kuris yra visagalis, visažinis, visa žino, kas yra geriausia ir yra mums paruošęs tikrai nuostabių dalykų. Mes nesuprantam, mes nesuvokiam, per ką mums reikia pereiti ir kitą kartą, va, kaip sakai, ir patys prisidirbam, visko būna, bet yra aplinkybės, kurių mes negalim pakeisti. Va, todėl mūsų tas toksai priėmimas visko iš Dievo rankų, tai yra mūsų stiprybė. Psalme 13. Taip.
sako, kad. Taip, sako, kiek ilgai. Tai va tos toksai psalmės galbūt pati pradžia, va, kaip jinai ir išsako, kiek ilgai viešpatė, va tas toksai sunkumai, kurie tęsiasi mūsų gyvenime. Ir va tas klausimas, kiek ilgai, kiek ilgai. Tai va, ne jau amžinai mane užmirši, kiek ilgai slėpsi savo veidą nuo manęs, kiek ilgai turėsiu pakelti skausmus dieną iš dienos širdgėlą širdyje, kiek ilgai mano priešas virš manęs viešpataus. Pažvelk į mane, išklausyk viešpatė mano dievę. Duok šviesos mano akims, kad mirties miegu neužmigčiau. Neleisk mano priešų didžiuotis, aš nugalėjau jį. Neleisk mano engėjams džiūgauti, kai suklumpu. Aš pasitikiu tavo ištikimų gerumu, mano širdis džiūgaus, nes tu mane išgelbėsi. Gėduosiu viešpačiui, jis buvo man geras. O, galų gale, ne? Kiek ilgai? Ir labai tokia trumpa psalmė, bet labai konkrečiai sakyta, kad galų gale su ta tokia viltim, vėlgi taškas atkusi viltingas, ne? Mano širdis džiūgaus, nes tu mane išgelbėsi, gėduosiu viešpačiui, jis buvo man geras. Kai viskas praeis, kai viskas praeis, kai viskas bus praeity, vis viena išreiškiu tokią viltį ir džiaugsmą, kad aš galėsiu pasakyti, kad Dievas buvo man geras. Ne visada taip yra lengva pasakyti, kada mes einam per tą sunkumą. Ir va šitas klausimas, kurį užduoda Dovydas pačioj pradžioj psalmės, kiek ilgai viešpatė, nejaugiam žinai. Nejaugiam žinai. Nėra lengva, kada reikia kentėti, kada yra sunkumai, kada yra kažkokie tai skausmai ir dar kažkokie tai dalykai. Dabar va čia mūsų dienų ta tokia aktualija, kada 9-metė mergaitė dingusi iš namų ir kiek jau dienų visi žmonės ieškojo, kol galų gale po kiek jau laiko atrado. Reikia tik tais pagalvoti, ką turi išgyventi ir patirti tėvai, kurie nežino, kur dingo jų vaikas. Kiek ilgai. Ir vat, kada mes perinam per savo gyvenimo kažkokius tai sunkius momentus, tai mes irgi tokie va toksai šauksmas Dieve, kiek ilgai, kiek tai gali tęstis. Bedarbystė, kažkokie tai dar neįspręsti klausimai, sugriuvę santykiai, dar kažkokie dalykai. Ir čia labai labai tokia artima psalmė, ką žmonės gali patirti savo gyvenime. Ir jiems atrodo tai amžinybė, jau kažkokie tai sunkumai, tai jie tada nebijo tokį įsireiškimą pasakyti, atrodo, kad tai tęsiasi visą amžinybę. Nes mes nemokam nei to skausmo pakelt, nei sielvarto kažkokio, tai mums tai atrodo labai labai tie blogi dalykai, labai skausmingi, labai sunkus ir besitiesiantis labai ilgai. Tai todėl žmogus nu, nenori kentėti tokio. Pavadinkim dabar tokią situaciją, kad tu turi kokį pažįstamą, kuris yra gana, na, toks gyvenantis, pavadinkim, pasaulietišką gyvenimo būdą. Ir jam užpuola šitas sunkumai. Ir jisai sako, kiek ilgai aš čia dar tu mane dieve kankinsi, o aš čia toj būsiu palaimintas tavo ir taip toliau. Ar tau neskambėtų pasipūteliškai ir savim pasitikinčiai? Ta prasme, kaip čia Dovydas dabar? Ta prasme, Dovydas kaip visada išgelbėjai, taip ir išgelbėsi, kiek tu čia dar kankinsi, negi amžinai. Iš vienos pusės taip, iš kitos pusės, o gal tu darai kažką negerai? Na, čia žinai kaip su Jobo istorija, ar ne? Nieko nedarau negerai. Darai kažką, tai tu kažką vinioji, žinai. Mes kitą pusę turim, kur rastą išsitraukia iš savo kies, paskui krislapas brolį ieškok, žinai. Na, tarkim, argi ne mes dažniausiai užsitraukiam savo atstumą nuo Dievo? Ar ne mes atitolinam Dievą pagrindę nuo savęs, savo elgesio? Mes Dievo nenustumsim į šalį, mes patys pasitraukėm, net nejausdami šito. Taip, jo, čia kitai žodžiai tarė. Kuriam nuo Dievo, taip, ne Dievas atsitraukė, mes taip. Mes pabėgam kažkur tai ir po to sakom, Dieve, kur tu? Tai čia va tarsi iš to tokio tamsaus skersdavas jau gali išgirsti, o kur tu nuėjai, vaikeli, kur tu pasimetėjai. Tai va čia va mūsų tas toksai pasiklydimas yra būtent mūsų, kada piktasis mus nuveda, kažkokie tai dalykai, kažkas tai tokio mūsų atitraukė nuo Dievo. Ir tada galų gale mes pajutę tą tokią tuštumą, tą tamsą, šaltį, tokią vienatvę ir kažkokį tai skausmą, sielvartą, dvasinę tokią netekti, mes šaukėmės Dievo. Bet tada yra būtent tas atsigrėžimas į Dievą ir ieškojimas jo. Ir tada, kaip čia vienas brolis yra sakęs, sako, jeigu mes taip ieškotumėm, ar tiesos, kaip jis ten sakė, kaip močiutė ieško kinių, mes atrastumėm, kad jis yra va čia ant nosės, žinai. Tai vat iš tikrųjų Dievas yra arti prie mūsų visada. Jisai nori mums padėti, bet klausimas, ar mes nesam atgręžę jam nugaros. Tai va čia tokie dalykai. Ir dėl to, va, kaip tu sakai, kad ar tenai būtų toksai per didelis pasitikėjimas, tai aš džiaugčiausi to žmogum, kuris, sakykim, jisai turi tą tokią viltį, jisai turi tą tokią viltį, kad viskas bus gerai.
ir kaip čia mes esame mokomi, kad sako, prašykite ir jums bus duota, ne? Tai mums reikia ir prašyti, ir tikėti, ir dėkoti Dievui. Dėkoti už tai, kad jau busim gavę dėl to, kad Dievas, jis mums yra pasiruošęs suteikti. Tik tais mes negalim jam nurodyti, kada ir kokiu būdu. Tai va čia vienintelė tokia problema ir kada mes jau, ta mūsų tie lūkesčiai tokie nepagrįsti, kada mes jau pradedam įsivaizduoti viskas, kaip Dievas visą tą reikalą sprendžia ir mes patys tampam Dievu ir savo visus atsakymus tarsi pateikia maldą ir jau gaunam atsakymą ir jeigu taip nevyksta, kaip yra, tai tada jau kažkas tai blogai su Dievu. Ir štai mes sutinkam nesavikritišką žmogų, fariziejų sutinkam, kuris šventas ir geras. Ir jis galvoja, kad Dievas jie apleido dėl kitų žmonių tamsumo ar tautos tamsumo. Supranti, kur aš lenkiu, kad jeigu tu savikritiškas, tu tikrai ateini į atgal. Kaip vat, pavyzdys su, tai, su šita muitininku ir fariziejumi, ar ne? Vienas atėjo šventas, aš Dievę, žinai, va, ką čia dar galiu. Kitas ateina nuodėmingas. Čia lygiai tas pats. A būtų tą pačią psalmę gėdą? Aš sakyčiau, kad visai skirtinga tą psalmę gėdą. Čia vienas labai blogai, jau, ta prasme, negali akių pakelti, o kitas išdidus jisai va, atėjo. Tiktais, vienintelis dalykas, kas juos įėjo, tai kad jie atėjo į šventyklą, bet tai, va, su kokiais nusistatymais, su kokia mintim atėjo, tai čia jau va, skirtingi dalykai. Tai, aš kažką norėčiau pasakyti, kad mes turim situaciją, kai aš turiu, tarkim, pažįstamų žmonių, kurie, kaip sakyti, reikalauja Dievo artumo, nes Dievas tai pasakęs, tačiau visiškai savo nesavikritiški. Gyvena gyvenimo būdą, kurį nori ir dar nori Dievo artumo gauti. Nors gyvenimo būdas nesuderinamas su to, ko, kaip sakyti, tu negali tarnauti ir pasauliui, ir Dievui, žinai. Bet va, remiasi psalmėm, va, visą laiką viskas turi būti gerai, bet gyvenimo stilius visiškai nekeičia. Na, tai susikūrė tokia, žinai, klaidinga aliuzija. Taip, liūna. Ir matai, kaip pasakyti, aš galvoju, kaip mes galim į tokią duobę visi lengvai kažkaip tai įkristi, didesnė ar mažesnė tokia duobelė. Taip, kad čia mums reikėtų, va, kaip sakai, būti labai tokiais atidžiais ir va, kaip psalmėse vėlgi pasakyti yra žodžiai, kad ištirk Dievę, ištirk mano širdį, nes mes kitą kartą patys savęs nepažįstam ir todėl, va, kaip sakai, kitiems žmonėms, jeigu tai pasitinka ir iš šono, kaip sako, mes labai gerai pastebim kitus, labai gerai matom, bet kitą kartą mes negalim pastebėti savęs, kaip mes va, tuose santykiuose su Dievu atrodom. Tai va, todėl čia ta mūsų širdis yra iš vis apgaulinga, kaip Jeremija sakė, ir labai pasiligojus, ir va todėl čia ir yra tas mūsų ryšys su Dievu, kuris iš tikrųjų išgryninamas. Ir tose psalmėse labai daug tokios patirties, kaip žmonės patyrė visokių išmėginimų, grežiasi Dievą ir pasitikė juo. Ir aš manau, kad iš šono tai matydamas, tu negali tam žmogui sakyti, nes jam tai bus, kaip sakyt, per kietas maistas. Jisai pats turi pribręst, pats turi pamatyti tai. Tik tada jisai pradės keistis. Aš galvoju, kad labai sutinku su tavim, bet labai turim didelį gundimą duoti patarimą tokiam žmogui, nes mes labai gerai matom ir atrodo tai taip akivaizdu ir kas gali šito nematyti, ar ne, kad tu kaltas dėl žmogų, pažiūrėk, koks tavo gyvenimas. Bet daugiau mes padėtumėm tokiam žmogui, manyčiau, nu, arba kokiais atskirais atvejais, kada Dievas jų paragins ir tiesiog, žinai, prabilti ir kalbėti ir sakyti, bet su to tokiu nusistatymu pagalbos palaikymo, kad va, tie tokie pasikeitimai turi įvykti o žmogaus gyvenime. Psalmė, 60 psalmė. Trečia, septinta eilutė. Taip, 60. Gerai. Dieve, tu mus atmetei, suardėjai mūsų gretas, tu supykai ant mūsų, dabar sutelk mus. Supurtei kraštą ir jis subiro, pataisyk jo plyšius, nes jis griūva. Pagirdėjai savo tautą karčių gėrimų, davėjai mums gerti svaiginančio vyno, visiems tavęs pagarbiai bijantiems, iškelk ženklą, prie kurio telktumės, kad nepralaimėtume. Savo dešinę išgelbėk ir išklausyk mus, kad būtų išgelbėti tavo mylimieji. Taigi, vėl matom, viskas, kaip sakant, patyrėm kažkokį tai sunkumą,
Bet vis viena turime dabar tos jėgos melstis ir prašyti vėlgi iš to paties šaltinio, kad Dievas mūsų stiprintų, kad duotų mums tos stiprybės ir jėgų, kad išgelbėk, išklausyk mus, kad būtų išgelbėti tavo mylimieji. Tokia tikrai, o kaip tu sakai, tas toksai pasitikėjimas ir užtikrinimas, kad aš esu brangus Dievo vaikas. Tai va šitoj psalmėje vėlgi pastebėčiau ir matyčiau tokį, tuose žodžiuose išsakytus tokius momentus, kad aš žinau, kad Dievas nėra man abejingas. Aš žinau, kad Dievas mane myli ir vat, ne toks pasitikėjimas iš žuvus kažkoks tai tokio, kad vat, tu privalai taip man padaryti, bet aš žinau, Dievas yra geras ir jisai nori man padėti. Tai vat, čia galbūt iš tos momento, iš tos pusės. Nors, aišku, visokių tokių sunkumų ir viso ko gyvenime pas žmonės būna, bet mums reikėtų priimti, išmokti ir suprasti, kad Dievo gerumas iš tikrųjų yra beribis. Kodėl, pavyzdžiui, šita vieta, jeigu tu ją įvardintum kaip malda, kuo jinai skirtusi, psalmė ar malda, tu gali palyginti, va čia, man paskaitytum šitokią vietą ir sakytum, kas tai man, aš sakyčiau, malda. Sakytum, ne, psalmė. Kuo jinai skiriasi nuo maldos? Ja, nu taip, psalmė ir yra malda. Nes vėlgi, žinai, kreipimasis va, dieve, į Dievą, kreipimasis į Dievą, tai yra tas ieškojimas jo palaikymo, pagalbos, išsakymas tų patirčių ir va, tų jausmų. Aš sakyčiau, kad tai tas pats. Apsalmė, tai būtų ta malda. Ar mes galime ir ar būtų logiška ir ar tu galėtum argumentuoti, jeigu mes savo maldoje naudotume psalmės, dalis psalmės, vietas iš psalmės? Labai šauniai, labai puikiai. Aš tikrai tikrai pritarčiau tam, kad netgi pasakyčiau, kad ir mūsų bendruomeniai, dažna kartą ir kitose bendruomenėse nebejoju, yra skaitomas tos psalmės ir tai yra vėlgi taip suteikia ir tokio iškilmingumo, ir tokio džiaugsmo, ir pakylėta tokia nuotaika, ir pagarbita tokia nuotaika yra sukuriama, kada mes psalmės skaitome, mes girdim, mes visi pritariam ir mes iš tikrųjų kartu su to psalmisto žodžiais mes taip pat savo širdį išliejam Dievui. Tai labai šaunus dalykai. Aš žinai, kartais pagalvoju irgi skaitant Bibliją, kad tarkim kažkokia tai vieta, nu gal jinai nebūtinai turėtų būti mum aktuali iš vienos pusės. Iš kitos pusės aš pagalvoju, bet tai yra rinkinys, kurį Dievas atrinko, kad jis būtų įrašytas ir perskaitytas ir pamatytas. Reiškia, kiekvienas sakinys, kiekvienas žodis, kas Biblijoje yra jau atrinktas ir išgrynintas. Taip. Taip, taip gaunasi. Bet kokia rauda, bet kokia psalmė, jinai yra ne veltui palikta Biblijai. Tai ko gero irgi nurodytų į tam tikrą svarbą, kad tai yra Dievo paliktas, mum, kaip sakyt, palikimas, kur kiekvienas žodis yra itin svarbus. Ir turėtų ir galėtų būti naudojamas tiek mūsų gyvenime, tiek mūsų maldoje. Ir iš tikrųjų, kada tie žodžiai atranda vietos mūsų, kaip sakant, patirti mūsų gyvenime, aš galvoju, kad tai yra ir mes nesijaučiam ir vieniši, mes jaučiamės iš tikrųjų kaip tie žmonės, kurie įvairų sumišimą kitą kartą patirdami savo gyvenime, mes galime taip pat vat, jausti tą tokį palaikymą ir atgaivą ir tie išsakyti žodžiai, aš manyčiau, kad tai yra praplečia visą mūsų tą lauką, kiek mes galim apriepti, kiek mes galim suprasti, suvokti tai ir tai va, man tai tikrai padrasina ir pastiprina, kad tikrai psalmių knygos skaitimas, kiti žmonės turi vieną, kitą arba trečią, dar daugiau tų psalmių mintinai žino ir kada mes būtent tai žodžiais gyvenam, jie užpildo mūsų visą esybę ir aš galvoju, kad tai yra tikrai tai, kas yra geri dalykai, kurie pripildo mūsų širdį. Grįžtant prie to momento apie maldą, ar ne? Kokios yra maldos rūšis? Ar yra formatas melstis? Ar įsivaizduok, tarkim, žmogus, na, tarkim, jau yra daug atsimeltusių žmonių, yra nelabai praktikuojančių. Dabar ateina pas tai nepraktikuojantis maldos žmogus.
Ir sako, nebūtinai sako, išmokink mane melstis. Jisai sako, kaip iš vis melstis? Kas tai yra? Koks tai būdas? Ar tai yra planas, ar tai kaip tu gali pristatyti maldą? Nu, vienintelį dalyką, ką aš pasiūlyčiau tokiam žmogui padaryti, tai atsiversti Mato Evangelijos 7 pamokslą ir nurodyčiau į tą vienintelę maldą, kur yra Jėzus pasakyti ir kai dar mokiniai vėlgi prašė, ne, jisai ragina juos melsis tą maldą Tėve mūsų ir duoda patarimą, kad tai nėra kažkokia, tai galbūt ten galima rasti tokius tai principus, ką Jėzus mokino ir kalbėjo, bet tai nėra kalba apie kažkokią tai vietą, apie kažkokią tai laikyseną, pozą, apie kažkokią tai sudarytą planą, ką mes dabar Dievui sakysim, bet esminiai dalykai, tai kad mes iš tikrųjų viską atiduotumėm į Dievo rankas, pavestumėm save ir tikrai pripažintumėm, kas mes esam ir kad mes tarnaujam Dievui, kuris yra ir mūsų kūrėjas, ir mūsų atpirkėjas, ir mūsų ganytojas, ir viską pavestumėm jam. Tai vat, galbūt čia tokie momentai kasdieniški, tai vat, mūsų tas bendravimas ir šventas raštas ir atsakymas, kada mes išsakom savo mintis Dievui, mes taip pat turim būti pasiruošę girdėti tai, ką Dievas nori pasakyti mums. Ir būtent čia pasitarnauja tiek ir psalmės, ir visas šventas raštas, kaip Dievas nori mūsų mokinti, ugdyti, auginti, keisti ir tam jis naudoja visas tas mums prieinamas priemonės. Ir tas žmogus tau pasakys, Tėve mūsų maldoje aš nematau vietos išsakyti savo mintims. Vot 10 Tėve mūsų sukalbų kasdieną. Labai gerai, labai šaunu. Tu ir tada kalbėk ir sakyk savo mintis Dievui tai, kas yra tavo širdyje. Labai gerai. Aš pasidžiaugčiau, kad žmogus nerando savęs toje maldoje, nes jisai patiria kažką tai kito. Tai va todėl išsakyk tai, kaip tu gali. Ir kitą kartą man tenka va, su žmonėmis kažkaip tai bendrauti arba taip. Pirmą kartą sutiks su žmonėmis ir mūsų pokalbis pasisuko aplink Dievą, apie tą pagalbą, apie šauksmą Dievo pagalbos. Tai aš žmonėms pasakau, taip kaip moki, taip ir pasakyk Dievui, taip kaip moki. Nu, at, kaip sakykime, mane, paprastas bendravimas, tu nežinai kelio ar dar ką nors sutikęs gatvėje, tai paklausi žmogų taip kaip moki, ar ne? Labą dieną, aš kažkur tai ieškau kažkokio tai adreso ar dar ką nors tokio. Taip ir Dievui sakyk, kaip tau yra, ką tu jautiesi, kaip tu pergyveni, ką tu patiri, taip ir pasakyk Dievui. Kreipkis į Dievą, ieškok Dievo pagalbos, nes ir tai bus tavo malda. Aš manau, kad tu atsakėjai pradžiai, bet aš vis tiek norėčiau patikslinimo. Tai kodėl tada, jeigu tu taip sakai, kodėl tada mokiniai prašė, kad Jėzus išmokintų jas melsis? Kodėl jie nesimeldė taip laisvai, kaip čia mes šnekam? Ir kodėl Jėzus nurodė būtent tokią maldą? Ne, aš galvoju taip, kad mokiniai tas vat, išmokyk mūsų melstis, tai yra toks, man labai patinka tas toksai kreipinys ir tas toksai prašymas. Tai reiškia, kad mes norim kažką tai tokio perimti daugiau, mes norim kažką tai patirtį turėti. Nes, kaip tu sakai, galbūt keistai gali atrodyti, kad Dievo tautoj žmonės, juk jie visieną Dievo garbino, tai jie kažkaip tai meldėsi, jie turėjo mokėti tą Dievą ir tą maldą kažką tai turėjo turėti tokį bendravimą su Dievu. Bet būtent tas prašymas tai yra apie tai, kad mes matom, kad yra kažkokia tai stiprybė, kažkokia tai jėga, ką mes norėtumėm perimti iš Jėzaus. Tai vat čia yra tas išmokyk mūsų melstis. Man kažkaip tai begalvojant visą šitą temą, vien tą patį mintis išmokyk mūsų melstis, kada savo mintyse vis primeni, tai yra tasai šauksmas ir prašymas, ko tu nori iš tos maldos, kas tau yra svarbu ir kas tau yra reikalinga. Tai aš galvoju, tasai išmokyk mūsų melsis, nusistatymas pats labai svarbu, kad aš noriu išmokti melsis, ne gražiai žodžiais pasakyti, bet tai, kad mano širdis būtų suderintas su Dievu, aš galvoju, va čia va būtent tas toksai troškimas ir esminis dalykas. Ar psalmių knygos pažinimas pagilina maldos suvokimą? Tarp psalmės mes taip pat galime pažinti Dievą ir kada mes pažįstame daugiau Dievą, tada mes esame tikrai palaiminti ir mums yra tikrai didelė privilegija. Aš galvoju, kad visa, kas pasitarnauja Dievo pažinimui, ar psalmės, ar bet kokie tai žodžiai, mūsų patirtis, tai mus priartina arčiau prie jo. Taigi, Virginijau, rezumuojant porą sakinių, paprastas klausimas. Psalmių panaudojimas maldoje. Labai sveikintinas dalykas ir aš siūlyčiau kiekvienam tikrai tai daryti ir netgi galbūt pabaigčiau tokiais žodžiais iš psalmių taip pat, kur yra pasakyta, kad pavesk savo rūpešius viešpačiui ir jis tave palaikys.
Tai va, aš galvoju, va čia tie žodžiai yra tokie kaip ir palinkėjimas ir padrasinimas kiekvienam, kuris ieško tos stiprybės, kuris galbūt yra kažkokio tai sunkiose gyvenimo aplinkybėse, bet atsidavimas į Dievo rankas ir pasitikėjimas juo, jis yra mums būtinas, svarbus ir reikalingas. Ir šito mes turime mokyti dieną iš dienos. O psalmės mums prie to labai labai pasitarnauja. Taip kad skaitykim, gilinkimės, nerasdami kažkokio tai atsakymo, nenuleiskim rankų ir vėl toliau sugrįžkim pas Dievą. Jeigu neturime savo širdyje kažkokių tai žodžių, ką jam pasakyti, paskaitykim tada psalmės. Ir iš tikrųjų mes galėsim atrasti savo širdyje tą ramybę. Šito visiems ir linkiu. Ačiū Virginijau, ačiū žiūrovai ir klausytojai, kad buvote kartu. Šiam kartui tiek, lauksim jūsų prisijungę sekančią savaitę. Būkit palaiminti, sėkmės visiems. Sudie. Sudie.